Atverkite akis ir pastebėkite laiko ženklus daugiau kaip 400 metus skaičiuojančiuose Vilniaus universiteto rūmose. Išvyskite gotikos, renesanso, baroko ir klasicizmo sampinoje sukurtą aukštosios mokyklos gyvavimo metraštį, įamžintą ansamblio pastatuose. Pajauskite istorijos alsavimą išskirtiniuose kiemuose ir kiemeliuose. Bei pamatykite Vilniaus senamestį iš paukščio skrydžio, pakilę iš Šventų Jonų bažnyčios varpinę. Tegul jaunatviška energija ir 100-metė istorija praturtina jūsų mintis bei įkvėpia jūs nekasdieniams potyriams.